Tai iš tikrųjų, kiekvienas šis įdėtas širdies gabalėlis nenueina veltui. Kaip matome, mūsų specialistai dirba, kad mūsų visuomenė būtų saugesnė, kad mes galėtume lengviau atsipūsti, išėję į gatvę žinoti, kad mūsų neužpuls, na, tam tikrų grupių atstovai, kurie tarnybos pareigūnai, tiek vaikinai, tiek merginos, žinokite, kad jūs galite būti visiškai saugus ir užtikrinti, kadangi jų kovos, jų specializacija nukreipta ne žudyti, ne griauti, o priešingai atstatyti, ginti ir rungtis su blogiu. Priešingai, negu kad, na, gatvių chuliganai, kurie dar vis pasitaiko. Taigi, mėlėjai, viešo saugumo tarnyba iš tikrųjų deda didžiulį indėlį į mūsų visų ramybę, į mūsų visų. Tai judo specialistams ir vaikinams, ir merginams.